Mantai, galima tavęs paklausti, kas yra piaras? Nu, piaras, piaras yra toksai, galima jį vardinti kaip žmogų. Piaras yra geras draugas viso pasaulio. Ant piaro laikosi visas pasaulis, babkės. Va, kas yra piaras? Piaras yra babkės iš tikrųjų. Tai va, parašoma istorija. O kiek piaras turi babkių? Piaras yra, turi babkių, labai daug babkių. Tai gerai, dabar išvardink visas merginas savo. Ginse, tai yra neįmanoma. Ko padaryti? Pabandyk. Aš pabandysiu taip gyvai, ką atsiminsiu, ane? Taip, manas vardina savo mėliausias, gražiausias ir atiniausias merginas, kurios kentėjo mane. Žvilė, ačiū tau už pirmą kartą. Jo, mielai Astai, už ilgą menišką gyvenimą. Karinai, mano amžinai meiliai. Jūratei, kuri mane lydėjo per mokyklos metus. Mano žydrakiai, Jurgai, už gražų biustą. Inai, Inačka mano, mėla žmogutė, ačiū tau. Marinai, širdutei plakančiai naktim. Taršiukai! Nilkai, kuri atidavė man viską, kaip jinai tai sakė. Visą savo jaunystę. Kristinai, Rasai, Dianai ir visom kitom, kurių neprisimenu. Dabar turiu dar vieną. Alisai, už nerealias akis. Siauras, egzotiškas akis. Oksiai, už mielus kūno šiurpulius. Ainai, Aina, ačiū tau už gerus tūsus. O dabar visiems savo draugams, Rimvidai. Tikram draugui, su kurio nueičiau į krūmus nusimišt. Tikrai tai pažadu. Taip, Lapuškai ir Sindė. O dabar girdėkit visi, naujieji lietuviai prasideda. Gimse, mano nerealiam broliui, ačiū tau. Tu man pakeitė gyvenimą. Linai. Janinai, Janina mama mano ir Karinos, kuri išaugino ją, užaugino šitą gabų žmogutį, mielą ir visiems labai brangu. Dūdė ir Laurai, Limonui ir Indrai, Eksto Company, kuri išmokino mane, visą piarą, mamai ir tėčiui. Nagi, piaras. Bet piaro nėra vasaro.